Sveiki, mano vardas Nerijus Ikonis. Gyvename mes Kaune, kaip sakoma, prestižinėme rajone, Žaliakalnyje. Rajonas įeina į UNESCO teritoriją. Gyvename Perkūnalės 11 A name ir aplinkybės bei gautas raštas iš Kauno miesto savivaldybės verčia mumis viešinti šią korupciją pasmirdusią istoriją. Na, situacija yra tokia, kad 2012 metais su šeima grįžome iš Amerikos į namą, kuris kažkada tai buvo mano tėvų namų. Jame gyveno mano mama su patėviu ilgus metus. Patėvis statė šį namą 49 metais. Mamytė gyveno berods 20 metų šiame name. Gyvenant Amerikoje tapau šio nekilnojamo turto savininku ir grįžus į mylimą Lietuvą susidūrėme su tokia unikalia situacija. Radome kaimyno namą pastatytą apie 60 cm nuo mūsų sklypo ribos. Čia antram aukšte tėvai buvo įsikėlę satelitinę anteną. Tik ta satelitinė antena jau vargu ar gaudė kokius tai kanalus, nes tokia čia siena mums po langais išdygo. Tuometinio Kauno miesto apylinkės teismo civilinių bylų pirmininko Mindaugo Simonio, vėliau tapusi Kauno miesto apygardos teismo civilinių bylų pirmininku. Na ir kaip mes pradėjome domėtis visą šią situaciją, buvome informuoti, jog viskas atlikta teisėtai, jokių pažeidimų nėra, jog namas įregistruotas, taip kad čia mes galim nešokinėti, žmogus yra teismo pirmininkas ir viską atliko sąžiningai. O mes čia tik atvykę iš tos Amerikos ir nieko mes nepasieksime. Taip daugmaž ir nutiko. Mes gavome pranešimą, jog tuometinė Lesto, dabartinė ESO atvyksta pas mumis pakeisti elektros skaitiklį. Na, to skaitiklio jie nebuvo keitę nuo 2004 metų, tai kaip jau ir metas buvo jiems atvykti. Atvyko, apkaltino mumis, jog gyvendami Amerikoje buvome įsijungę neveikiantį 56 metais gamintą ZIL šaldytuvą. Daugiau elektros prietaisų namie nebuvo ir buvome apkaltinti elektros vagystę. Tai iš karto atvykęs į Lietuvą tapau vagiminu. Papuoliau į kaimyno teismą. Tuomet lakščiau įsižiojęs su papkėmis į žemėtvarką, domėjausi savo nuosavybės dokumentais, kurie nebuvo mums išduoti. Ir sužinojome, jog 2012 metais mes techniškai esame sklypo nuomotojai iš Kauno miesto savivaldybės. Nors nemanau, kad kada nors tokie nuomos mokesčiai buvo reikalaujami ir buvo mokėta už kažkokią tai nuomą, nes sklypą dar 95 metais išpirko mano mama. Sklypą kartu su šiuo įvažiavimu į sklypą. Dabar aiškinu jums toliau. Pasakė, kad nesvarbu, jog sklypas yra išpirktas ir už jį yra sumokėta. Mes įrodymo neturime, tad norint tapti sklypo savininkais, mes privalome susimokėti berods 77 ar tai daugiau tūkstančių litų, kas tikrai nebuvo tuo metu didelė suma, bet faktas tame, jog mes už sklypą jau buvome sumokėję, ne mes, mano mama. Ir
tuomet žemėtvarka pasišaipė iš mūsų ir sako, na jeigu buvo sumokėta, tai pateikite įrodymą. Tai sakau, jūs turėtume tą dokumentą turėti. 95 metai, dabar 2012 metai, kaip mes čia jums surasime. Bet tiek aš, tiek mano tėvai tos dokumentus, žinokite, laikome nuo pat šio namo statybos, nuo pat 47 metų, nuo pat sklypo į paskirimo. Aš tuos visus originalius dokumentus iki šiol turiu. Gerai, mes pasiknisom mėnesį laiko garažę, suradome mes tą dokumentą, nuvykome į žemėtvarką. Tuomet NŽT direktorės pavaduotoja Alma Markuckienė pasikvietė mane ir konkrečiai pradėjo šantažuoti savo kabinete. O pasakė, ponas Nerijau, ar žinote, kiek žmonių yra susimokėję už sklypą Lietuvoje, bet iki šiol neturi nuosavybės dokumentų? Tai tikriausiai 10 000. Ir jeigu norite būti 10 001, tai tada galite vaidinti Amerikoną ir ginčytis. O galite paprasčiausiai pasirašyti savo kaimynui sutikimą pas notarę dėl 3 metrų pažeidimo ribos. Ir tada mes nestabdysime jūsų žemės nuosavybės dokumentų išdavimo. Taip, mes supratome, kokioj padėti esame. Žmona tuomet laukėsi mano 3 berniuko ir streso tikrai buvo daug, namas buvo apleistas, gyvenimo sąlygos prastos, matėm, kad čia prieš tokius asmenis nepašokinėsim, esame šantažuojami stambiu mastu. tą sutikimą pasirašėm, na, kaip tu čia paimsi ir nugriausi dabar tokius teismo pirmininko rūmus. Nu, kreiptis į teismą, kuriem jis vadovauja, absurdas. Gerai. Tą dokumentą mes pasirašėm, nuvykstam į žemėtvarką. Oi, tai ponas Jukonė, čia netaip viskas paprasta, žinokite, tai dabar dar čia dokumentų krūva, čia žinokite ilgą procedūrą. Ir sužinome, kad Perkūno alėjos 11 name, kur dabar jau virš 5 metų rūkso griuvėsiai, yra sukama maklė. Mums atvykus mes sušikome ne tik kai kurių kaimynų planus papigiai nupirkti iš mano mamos senstančios šitą prabangų sklypą, bet ir planus, kurie priešdami Perkūno alėjos 11 namui. Pasirodo, čia šitame name Kauno miesto savivaldybė laikė iš mamų atimtus vaikus. Berods, prasidėjęs buvo tas bumas, Grybauskaitė panaikino vaikų namus ir prasidėjo tos vadinamos šeimynos šičia su tais globotiniais. Tai šitame name Kauno miesto savivaldybė panaudojimo teisę buvo davė šitą namą naudoti moteriai, kuri laikė 15 vaikų. Taip, 15 vaikų. Na, tikrai esu kovotojas už tą teisingumą ir graudu buvo matyti, kaip vaikučiai per šitą sulaužytą tvorą kiša rankutes ir prašo valgyti. Bet tikrai mes kažkaip ir turėjom ir savų problemų. Tai esu rašęs ir skundą dėl tų vaikų čia priežiūros ir panašiai, bet esmė tame, kad grįžkime prie mūsų šito įvažiavimo, nekilnojamo turto ir pasirašome mes tą vadinamą sutikimą ir žemėtvarka toliau mums kabina makaronus. Kad ne viskas čia taip lengva, kad mums čia dar dokumentų reikės tvarkyti ir paprašo mūsų už įvažiavimą susimokėti dar papildomai. Tad aš apsimetu kvaileliu ir sakau, klausykite, žinokit, aš grinais pinigais nedisponuoju, mes čia tik iš Amerikos grįžom, reikia dolerius pasikeisti, tai aš jums tik tai bankinių pavadimų galiu sumokėti. Padarau, atlieku aš tos bankinius pavadimus į žemėtvarką ir žemėtvarką, tai žinokit, dabar dar čia jūs turite įvažiavimą su vienu planu, o sklypo planas yra kitas, tai žinokit, dabar čia reikia dar nueiti į architektų biurą UAB planuotojai ir UAB planuotojai tada jums viską sutvarkys. UAB planuotojai paprašo 2000
pagal sutartį, ar 2000 tai 500 ir dar tiek pat grinais 5000 litų už tą sutvarkymą. Tuomet mes pamatėme, kad tapome iš Amerikos grįžusią Kalifornijos melžiamą karvę ir daugiau neleisime, kad mūsų išnaudotų ir melžtų. Ir tikrai nebūsime jokių kyšių ar kažkokių neskaidrių sandorių šalimi. Grįžtų tuomet į NŽT, tiesiai šviesiai pasakau, jog kreipsiuosi į teisėsaugą, jog kovosiu už teisingumą, jog reikalaujame, kad nedelsiant būtų tvarkomi mūsų nuosavybės dokumentai. Ir žinokite, tą balsą mano išgirsta ir tos dokumentus mums sutvarko. Kai atvykstame jų pasiimti, pamatome, jog įvažiavimas nėra įtrauktas į mūsų nuosavybės dokumentus. Na, bet jau geriau tuo metu mums buvo pasiimti tai, kas jau yra įtraukta ir ketinti susitvarkyti įvažiavimo dokumentus vėliau, negu kad aplamai neturėti nieko ir tik tai apgriuvusi seną apleistą namą, kuriam tikrai teko įdėti labai daug pastangų ir energijos, jog jį sutvarkyčiau. O sutvarkiau aš jį savo rankomis, kruvinomis rankomis, pats dirbdamas, pats naktimis po 20 valandų į dieną su keliais draugais. Taip kad yra be galo pikta. Be galo pikta matyti, jog mieste, kuriame gyvename, gali būti toksai šlykštus neteisingumas. Na ir susitvarkome mes tos dokumentus, gauname po metų sklypo registracijos dokumentus. Matau, kad kokie sukčiavimai vyksta, tuomet pasiemu antstolę ir konstatuoti sklypo ribų faktą aplinkybių. Ir paaiškėja, kad kažkaip tai mums sklype išmatavime daugiau išties yra daugiau 3 kvadratiniais metrais. Tai čia 2016 metais vėl sumokame berods 1000 eurų už 3 kvadratinius metrus mūsų sklypo. Tai sumokame 2013 metais už įvažiavimą, 2016 sumokame dar už tos 3 kvadratinius metrus ir toliau rašome skundus, toliau kovojame. Ir mūsų kova tęsiasi dėl mūsų įvažiavimo. Tas pats per tą patį. Tuomet atsiranda tipelis, kuris nugriauna Perkūnalės 11 namą ir sumasto čia statyti, velniai žino, kokį tai daugiabutį. Toliau jau viską žinote. Palaimos gautos iš Kauno miesto savivaldybės, stogas iš statybų inspekcijos, duomenys perduoti visom tarnybom, visom valstybinėm institucijom, STT, prokuratūra, visi žino, visi gavę visus pranešimus apie tai, jog šitą namą griaus ir niekas nestabdė ir toliau iki šiol šlykštų net kalbėt, iki šiol šičia yra planuojamas, velniai žino, kokios paskirties pastatai du, tikrai neleisim, kad taip darkytų rajoną ir tikrai neleisim, kad mums užstatinėtų taip pat namus, nes vienintelis langas, kuris dar turi natūralios šviesos, tai tikriausiai yra šitas ir jeigu čia išdygs dar 6 ar 9 metrų aukščio antras namas, griaus šitą senovinį pastatą čia su senoviniu rūsiu, tai iš vis trūksta žodžių, bet vėlgi grįžtam prie mūsų įvažiavimo. Žinom, kad čia jau stovi kaimyno namas 60 cm nuo mūsų sklypo ribos. Čia dar